Na, žmonės po COVID pandemijos atrodo mažiau linkę yra skiepytis, o apie gripą, kai kalbame, tai iš viso tokie kaip aš galvoju, kad jie sveiki, jauni ir čia jiems tas gripas nebaisus. Bet aš kaip suprantu, mes darom klaidą, ar ne, ponia Andriukaitė? Tikrai taip. Aš vakar pasiskiepijau Lietuvoje, būtent centro poliklinikoje nuo gripo. Kadangi atvažiavau, jau kaip sakyti, kalėdų metas galiu pasiskiepyti. Ir rekomenduoju ir jums tą patį padaryti. Aš skiepiuosi nuo gripo kas metai. Kas metai. Bet tai reikia tam dėl ko, nes iš esmės žmonės, lietuviai dažniausiai nesibaimina tų lygų, ypač gripą, sako, ačiū, seniai žinom šitą lygą, kam čia skiepytis. Tai galima nesibaiminti. Jeigu viskas tvarkoj, galima nesibaiminti, bet nedaug dievą persirgti ir po to gauti, pavyzdžiui, miokardo raumens uždegimą, miokarditą. Ir tada po miokardito, toks sveikas vyras kaip jūs, po to pasijunta, kad... Turėjom istorijų tokių, kad ir žmonėms reikia širdį persodinti, jauniems pakankamai žmonėms. Taip, būtent taip. Būtent taip. Matot, šiuo atveju, kas yra blogai su žmonių suvokimu? Niekas nemato to viruso. Tai yra kova su visiškai nematomu daiktu, kurio nei gali pačiupinėti, nei pamatyti. Kažkas tai tokio mistiško. Kita vertus, aplink šimtai tavo draugų ar panašiai, persirgo. Bet jiegi nežino statistikos, kad štai iš 10 000 vienam tai bus jau mirtis. Tai tie, kurie valdo procesą ir kurie atsakingi už tai, kad tų mirčių nebūtų, jie turi imtis epideminių priemonių. Pasiūlyti, ką daryti, kaip elgtis, kodėl to reikia. Nes vienaip ar kitaip, jeigu ne tu, tai kitas nuo tavęs užsikrės. O kitam gal tai bus viskas mirtina. Arba reikės transplantacijos. Čia yra jau įrodyti dalykai, dėl ko nėra ko ginčyti. Bet ką pasakoja ir gydytojai, su kokioje susidarė atvejais, kad po COVID pandemijos žmonės skeptiškiau žiūri į skiepus. Taip. Ir nebenori to daryti. Ir nuo gripo skiepytės ar nuo kažkokių kitų lygų. Ir matot šitame problemą? Taip, didelė problema. Didelė problema ir mokslininkai, ir Pasaulio sveikatos organizacija įspėja, kad jeigu tokia tendencija laikysis, jeigu nusiteikimas bus toks skeptiškas, kad, žinot, vakcinos yra kažkoks velnių išmislas, kažkoks farmacinių kampanijų daiktas, kuris pelna tik didelę... Kurio marmaluotis reikia. Jo, ir kad tai gali, kaip sakyti, sukelti dar baisesnių lygų, tai tokia nuotaika, jinai gali privesti prie labai tragiškų pasekmių. Jeigu neskiepysim vaikų, tai po to prarasim vaikus nuo kokliušo, nuo difterijos, nuo visų vaikiškų ligų. Taip yra ir dabar miršta tie vaikai. Jeigu nebesiskiepysime, toliau prarasim savo tėtes ir mamas, nes vyresnio amžiaus žmonės labiau yra pažeidus. Jiems pneumonija gali būti paskutinių lašų, galite atsisveikinti po to su juo. Tai lygiai tas pats apie jaunus vidutinio amžiaus ar senesnius, jeigu jie turi įgimtų arba įgytų lygų, kuriamis jie gyvena, ir jie yra pažeidžiami. Tai gal pagalvokime apie tuos pažeidžiamus žmonės aplinkui, tai vėl yra problema. Ką padaryti? Skiepijimas, vakcina yra vienas iš efektyviausių ginklų, moksliškai pagrįstų ir įrodytų. Ginklų, kuris apsaugo žmonės 100 000 nuo baisių pasekmių. Gerai, o kaip nuo COVID tada? Žmonės sako, kad omikrono ta paskutinė atmaina buvo nebaisi, lengvai persirgama ir skiepyti, sako, nebenoriu. Sako, netgi tie, kurie, pavyzdžiui, 3 vakcinas jau turi pasiskiepyti, sako, man nebereikia daugiau, aš nebebijau to omikrono ir nėra baisu. Būtų taip smagu, tai reiktų pasakyti, kad jie mano, kad jie įgyjo nuolatinį ir ilgalaikį imunitetą. Tai tokio dalyko šiuo atveju nėra. Arba persirgo, mato, kad lengvai persirgo ir nebijo. Bet nėra to, kad tas persirgęs lengvai staiga kitą kartą vėl taip lengvai persirgs. O kur garantija? Nėra garantijos. Tai jūs rekomenduotumėt skiepytis? Suprantama, tai visi rekomenduoja skiepytis. Ir mokslas rekomenduoja labai aiškiai. Kadangi nėra garantijos, ar tu nenumirsi po naujos infekcijos atakos, tai apsisaugok. Tai pamėgink naudoti tas priemonės, kurios yra patikrintos ir kurios tau padės sumažins tavo riziką numirti, ženkliai sumažins, individualiai. O jau nekalbu apie tai, kad šiuo atveju, jeigu jūs turite gerą skiepijimo apimtį, taigi tada visuomeniai mažiau regionų, kuriuose jau jūs turite skelbti epidemiją.
Epidemija tai kas? Tai įsivaizduokite, tai yra smūgis ekonomikai, tai yra smūgis šeimų biudžetui, tai yra smūgis mokymosi procesui, tai yra psichologinės problemos, tai yra nervinis stresas, tai yra psichinė sveikata. Viskas kartu. Bet tai įmanoma valdyti. Tai įmanoma valdyti, bet reikia taip, kad tuo žmonės patikėtų.